Gerbiami remėjai, kaip visada, bonus, kaip jau tai tampa tradicija, kas mėnesį mes turim bonus medžiagą, tai yra pokalbis su Žygimantu Mauricu, kuris savo ruoštų yra paruošęs kažkokius įdomius namų darbus, kitaip sakant, ne viską ištaškė savo feisbuke, palikęs įdomiausias smulkmenas šitam pokalbiui. Sveiki, Žygi. Sveiki. Tu, kai ateini čia, aš tiesiog tau sakau, kad, tiksliau vieną kartą pasakiau dabar, šiandien, kad labai malonu tave matyti, nes tu turi milžinišką optimizmo šarmą ir kai tave matai ar skaitai tavo tekstus, tu matai, kad šita valstybė nėra failed state. Ar aš per daug tave pervertinu šiuo požiūriu? Aš bandau būti subalansuotas. Aš tik tais gal taip atrodo, kad aš ir teigiamų, ir neigiamų žinučių parašau. Galbūt vidurkis Lietuvos yra labiau nukrypęs į neigiamumą. Gal dėl to aš dabar, taip atrodo, dabar, nes bumbėjimo to Lietuvoje yra labai tradicija gili. Aš jį perlenkau, nes tu tikrai rašai mano vertimo objektyviai iš akies. Aš nežinau skaičių, aš nesu toks specas kaip tu toli gražu, bet aš matau, kad tu sieki būti objektyvus. Tu, jeigu parašai ką nors, tai parašai ką nors ir blogo toj vietoj. Bet daugiau nominaliai, nes vis tiek pramuša tavo noras būti šarmingu. Tai nėra blogai, aš kaip minėjau, galbūt aš kažkiek tai ir labiau, kaip sakyti, stiklinė pusiau pilna, pusiau tušė, aš gal labiau pusiau pilnas. Dėl to aš tave jaučiu, aš filinu tave. Čia, pusiau pilnas, galbūt toks kažkiek tai, na, tam tikrą kompensuoti bendrą visuomenės nuotaiką, kuri pastaruoju metu gerėja iš principo, ypatingai pastaraisius 5 metų, bet prieš taigi buvo ilgai laiką, nu, toksai, mes tokie buvom saviplaka užsiema, žinot, tokia skaistiklai esam. Ir 90, nu, 8 prasidėjo ta krizė, o aš atsimenu, baigėsi renginiai, ten nu, mano luomo žmonės ten jau buvo mažai gaunantis. Rūpintojėlė mūsų yra ten visi tie, tai... tai. Kokia rūpintojėlė? Na, rūpintojėlis mūsų vienas iš tokių simbolių. A, tai tu turi menyti tą baudžiavinę kaimietišką pasityčiojimą iš Jėzaus kančios, tu turi menyti. Čia tai yra rūpintojėlė. Ne. Čia kur senukose kieme gali tokių prisirinkti kirvių netašytai iš... Ja. Gerai. Šiandien tu nusprendėjai, kad kalbėsim apie nekilnojamąjį turtą. Taip. Tai iš karto krekinsiu klausimą. Aš čia buvau nusipirkęs ir iškart pardaviau nekilnojamo turto vienetą. Iškart pardaviau dėl to, kad aš tiesiog nepajėgiau apžioti visą savo išgalėjimą. Aš galėjau iš paskolą, man kažkaip pasirodė, kad aš geriau parduosiu teisės į jį ir užsidirbau 5000. Dabar aš vėl taikausi, aš žiūriu, galvoju vėl pirkt, bet man vienas mano draugas brokeris sako, tu palauk iki pavasario, nes turėtų kainos kristi. Ar jis teisus ar ne? Likimas vieną ranką duoda kitą atimą. Tai yra nemaža tikimybė, kad jeigu buvo plus 5000, dabar būtų minus 5000. Nes situacija... Ja, dabar aš jau pirčiau savo, žinok. Sau. Aš žinau, kad jeigu aš dabar nusipirčiau savo, tai vis tiek tas turtas yra likvidus, bus likvidus. Nu, jeigu aš jį pirkau normalią kainą. Sau pirkti nėra blogo laiko, nes tiesa yra ta, kad vis tiek yra didelis neapibrėžtumas ir niekas nežino tiksliai, kokia bus ateityje kainų pokyčiai, kokia bus dinamika ir panašiai. Tai, tarkim, geros naujienos gali būti Ukrainos fronte. Pasistumė į priekį dar kažkokio prasideda taikos didesių sustarimai ir panašiai, išstumė rusus už Ukrainos ribų ir tada euforija visą į viršų kainos gali pakilti. Gali būti atvirkščiai. Tai tas neprieštumas jisai visą laiką kažkoks egzistuoja. Ir dėl to, jeigu žmogus perka savo, tai jeigu jis atranda tą, ką tikrai nori pirkti, tai dažniausiai jisai būna patenkintas to pirkiniu. Nebent perka iš kažkokio tai reikalo arba kažkoks tai spaudimas yra, perka nelabai patinkantį daiktą, nu tada natūraliai, jeigu nusipirka nepatinkantį daiktą, tai labai naivu tikėtis, kad jis patiks. Bet jeigu kalba eina apie investicijas, apie investavimą, tai iš tiesų nuotaikos būsto rinkoje, pasaulinėje, Europoje, taip pat ir Lietuvoje yra tokios, na, kaip sakoma, palaukim, pažiūrėkim. Tokios. Žudaiši. Nu, jo, tokio wait and see reiškia. Ir ką tai reiškia, tai tikėtina reikš, kad kainos artimiausių metų nekils. Gali būti, kad jos ir pasikoreguos ypatingai nuo tų kainų, kuriuose skelbimuose. Nes skelbimuose kainos yra išskydusios į kosmosą, ypač kai kuriuose rajonuose, kai kuriuose segmentuose. Jeigu būdo prieš 2 metus, tarkim, 3000 už kvadratinį metrą, tai dabar jau ir 5-6 nesibodė paprašyti. Tai aišku, tai du kartus, bet kelimas, nu, tai labai mažai turbūt atsiranda tokių pardavimų labai egzotinių
neseniai teko matyti ir parašiau Facebook'e savo, iš karto dingo tas klimas, bet tokį prašė, bet na, būtas be langų. Jo, įsivaizduoju, būtas be langų, ten buvo beveik 4000 eurų už kvadratinį metrą kainą, Vilniaus centre. Ertmės yra, bet neįdėti langai, ar šius nėra net ertmės? Ir parašta netgi skelbime, kas gausia, kad būtų privalumas, ne, išskirtinumas, būtų išskirtinumas. Pats susikalsi, kur reikia. Ne, kad tų langų ir nebus įmanoma padaryti. Čia yra išskirtinumas, pradėti, čia yra be langė iki gyvenimo, kaip sakyti. Bet čia yra absurdu. Čia yra šita studija, kaip tu matai, čia langų nėra, bet aš jų nedariau dėl to tam, nes man būtų reikėjo juos tamsinti, nes šią studiją. Tai čia studija, taip. Bet aš galiu bet kada jos iškirsti, čia tas švediškas buterbrodo vadinamas tas sienos. Jo. Taip, tai todėl ir dingo tas skelbimas, nes ten paprašta, kad tai yra gyvenamoji paskirtis. Pagrindinės paskirties negali daryti. Įstatymų dalykai yra. Taip, nes su atsigalavimu yra, kiek šviesos turi patekti per tam tikrą laiką. Prieš gaisrinį jį labai svarbus, turi būti langas. Matyt, kad irgi kažkas. Be abejo, bent jau, jeigu tu kažkur montuoji dujų katalą, tai langas privalo būti. Čia tam, kad sprogimo atveju būtų, kur smūgio daug išeitų. Tai yra niuansų, tai va to, sakykime, sprogimo gali būti ir būsto rinkoje tam tikrai pasaldikose segmentuose. Tai rodo, kad tokie skrimai išėjo į trasą. Kad visgi na, ta banga buvo labai pakilusi ir ta banga pakelia viską. Ir gerus daiktus, ir takykim, tokias nelabai gerus, aiškia, viską pakelia, bet kai ta banga nuslūksta, tada pamatai, kas yra kas. Aiškia, atsiskiria grūdai nuo pelų, yra dar kitas terminas, kad kai nuslūksta banga, pasimatom, kas maudėsi be kelnaičių ir taip toliau, apnuogina tos dalykus, na, ir dabar ta banga iš tikrųjų slūksta. Slūksta pagrindė dėl to, kad ta banga, na, jinai jau nebegali būti, kita banga nebegali, tai didesnė. Aiškia, mes labai pakėlėm savo kainų lygį pastarosius keletą metų, ypatingai šiais metais. Ir kitas dalykas, palūkanos pradėjo kilti. Palūkanos pradėjo kilti, paskolos įmokas auga ir vis mažiau žmonių gali įsigyti būtą. Ir Lietuvoje dar nėra taip jaučiama, nes Lietuvoje ir pajamos gyventojų auga. Ir būsto kainos nėra tiek kosmiškai užkilusios, tarkim, lyginant su prieš 5 metus, bet yra valstybių Europoje, ypatingai Skandinavijos, ypač šalis, kuriuose tos kainos buvo labai labai aukštai pakilusios. Tai va dabar jau tenais leidimas įsivyksta. Švedijoje, pavyzdžiui, nuo metų pradžios kainos jau 10% nukrito. Tu man pasakyk, tu Facebook'e dirbi ir tu pažįsti daug žmonių, aš matau ten rašinėjus. Ką man padaryti, kad aš atsidarau Facebook'e ir man vis metą kokį nors vaivorykštės aureolė Pašilaičiuose, ar ten tas namai, ten, puikus namai, ten dar kur nors. Aš vieną kartą klikinau. Va, būtent, kad reikia... reikia ištisai, pilna juosta pasiūlymų. Reikia atsakingai naršyti internete. Bet ar čia nėra tas, kad yra desperacijoje vystytojai, kurie dabar labai suaktyvėjo ir kiša tai, ką žmonės labai perka? Draugas klausia. Dalinai yra tiesos, nes pirkimai naujo būsto yra ženkliai sumažėję šiuo metu ir praktiškai jau nėra didelių lūkesčių, kad jie ženkliai išauks žiemą, nebent bus taikomas kažkokios tai nuolaidos ar kažkokie kiti privalumai pridedami. Ir praktiškai dabar laukime yra pavasario, kokia bus situacija. Jeigu ta situacija toliau bus prastoka, tai gali būti, kad ta kainų korekcija Lietuvoje matysime. Aišku, jinai nebus turbūt tokia didelė kaip kitose šalyse, nes, kaip minėjau, pajamų lygis Lietuvoje iš tikrųjų pakankamai ženkliai paaugęs yra. Demografinė situacija, kaip ypatingai Vilniuje, kiek Baltarusių privažiavo. Labai daug. Ir jie pakankamai aktyvus yra tiek nuomos rinkoje, tiek ir jau šiek tiek ir perka. Tai iš tikrųjų to kažkokio nominalų skirtimo gali nebūti didelio, bet bent jau kažkokio tai vat, augimo, kad galėtum paspekuliuoti. Gal tu ir neturėjai minties paspekuliuoti, bet ar kimu užsidirti 5000 iš to, kiek parduot. Yra sovietmečio terminas. Čia yra tiesiog verslas. Tu pigiau perki, brangiau parduoti. Nėra spekuliacija. Čia OBHSS, atsimeni, kas buvo? O kažkaip organizacija barbais schišėnėjams socialistiškojo įmušysto kažkas tokio. Tai jų terminijai būdavo spekuliacija. Nu kaip, yra anglų kalboje, bet ten nėra to neigiamos konotacijos. Taip, tu daugiau turi omeny retorikoje spekuliaciją, negu tą merkantilinę. Aš nežiūriu tą žodį, neturiu omeny neigiamos konotacijos, kai sakau tą žodį. Tai aš tiesiog sakau, kad tokia, kaip sakykime, rinkos efektyvumo didinimas gal taip gali sakyti. Pasaulinis burbulas, ar mes stebėm tokį dalyką? Didžia dalim taip.
Nes eilę metų palūkanos mažėjo, buvo lūkestis, kad jos ir toliau išliks žemos labai, kai kuriuose šalyse būsto paskolos buvo žodomos su labai mažomis maržomis, praktiškai jos buvo toj situacijoje, kai mes buvome 2005-2006 metais, Lietuvoje yra geriau, nes buvo atsakingas skolinimosi gairės grįžtesnės, 15 procentų pradinis įnašas, pajamų įmokų santykis. Aiškia, įmokas negali viršyti 40 procentų gyventojų stabilių pajamų. Aiškia, čia bankai nusprendžia duoti ar neduoti, čia šitas kriterijus? Ne? Čia centrinis bankas jau reguliuoja, okay. O komerciniai bankai dar griežtesnius, dabar buvo nuo šių metų pradžios dar įvestas ir antram būstu, jeigu per kitai 30 procentų pradinėša, būtinai turi turėti iškiau didesnį reikalavimai. Ir tie dalykai, jie neleido labai užkaisti mūsų rinkai, o kitose šalyse tas skaitimas buvo didelis ir tarkime, jeigu žiūrėti du pagrindiniai rodikliai yra, pasiūrėti ar būstas pervertintas ar nuvertintas, tai yra būsto kainos ir būsto nuomos kainos santykis, kiek kaina būsto pačios didesnė negu nuomos. Tai jeigu kaina labai labai ženkliai didesnė nei gali gauti už nuomą, tai reiškia, kad lūkestis yra, kad nuomos kaina labai auks ateity. Nu, kaip ir toks burbulo požymis, nes jis nebūtinai auks. Tokie lūkesčiai. Ir kitas dalykas, aišku, būsto kainos ir būsto pajamų santykis. Tai čia yra įdomių dalykų su tuo, nes istoriškai vakarų įsivyščiose šalyse būdo 5 metų atlyginimas, metinis atlyginimas, turėdavo jo pakakti nusipirti vidutinio dydžio 90 kvadratinių metrų. Tai 90 metrų. 90 kvadratinių metrų, ne sovietinio ten 30-40. 90 yra pakankamai normalus būtas čia, ne? Taip. 4 žmonės gali. Jo, praktiškai jau gali sulipinti 4 kambarius į tokio dydžio ploto būtą. Siaurokas bus jo, bet arba 3, taip ir 2, arba 4. Aš kaip augęs 3-6, man atrodo, kvadrato, 3 kambarių, tai žinau, kas yra sovietiniai kambariai. Taip, aš man atrodo, 82-4 vėliau jau, o pradžioje iki antros klasės, tai aš augau vienu kambariu. Tai visai, taip sakyčiau, tankiai. Kaip moliugo namelis, aš šį polino nuotykį. Atsipatį tą, ne? Kur moliugos atėjo namelį kažkokią dėdžią, šuns būdą. Taip. Ir ten citrinukai ir senioros pomidoros, jie ten kažkaip jį nuskriaudė. Ten buvo bendrabutis. Bendrabutis galima buvo įlipti antram aukšte, bet galima buvo įlipti per lauką. Netgi. Bet bendrabutį yra bendra virtuvė, kur čirškina kas nors grybus. Petelinė. Ne, ten buvo be virtuvės jau. Ten buvo toks jau tas modernes. Nu, nebent kaip ten. Turbūt bendrabutis. Ne, palauk, bendrabutis, komunalinis, čia kiti obaliai yra apelsinai. Nes jau virtuvė buvo atskira, bet tiesiog labai daug mažų butelių ir tada, aišku, pertvarą darome iš